prakaitu dvokiančios sporto salės, aptrūnijusios sienos, kelis dešimtmečius nekeistas inventorius. Kaip galima apsiūti tokį pirštą? Kaip galima? Tai ne vaizdai iš siaubo filmo. Tokiomis sąlygomis treniruojasi dauguma Dvikovės sporto šakų moksleivių. Siekdama pritraukti į sporto mokyklas kuo daugiau mokinių ir sutaupyti vieną kitą milijoną litų, Vilniaus valdžia dar lapkritį užsimojo 10 sostinėje esančių mokyklų sujungti į vieną, savivaldybei priklausančią įstaigą Vilniaus miesto sporto centrą. Pasak Dvikovės sporto šakų mokyklos atstovės, reorganizacijos griebtasi ne iš to galo. Būtų aišku geriau pertvarka pati, jeigu jau būtų sporto bazė ir būtų reorganizacija. Tada tikrai valio visi džiaugtųsi turbūt, kad yra normali sporto bazė. O dabar, kai sunkmetis ir tokios yra sunkios tikrai sąlygos ir padėtis visoje valstybėje tokia, labai nerealu, kad čia staigiai išdygtų tas sporto kompleksas toksai. Dabar šio darbo atrodo imtasi iš peties. Paskaičiuota, kad mokyklose dirbo 266 treneriai ir 151 administracijos darbuotojas. Taupydamas sporto mokykloms skirtas lėšas, kurios kasmet gerokai patuštindavo miesto biudžetą, nuo naujųjų miesto valdžia kone trečdaliu praretino mokyklose dirbančių gretas. Iki vasaros jų dar tiek pat planuojama išmesti į gatvę. Likę darbuotojai nuo Liepos 1-osios bus įdarbinti į vienintelę įstaigą Vilniaus miesto sporto centrą. Naujajam įkurtajam sporto centre 68,5 etato. Tai yra direktorius be abejo, du pavaduotojai, 6 skyrių vedėjai, kadangi 6 skyriai. Šiems skyriams priklausys 18 specialistų ir ūkinio bei techninio personalo 40,5 etato. Dauguma sporto mokyklų yra įsikūrusios prestižinėse vietose, senamiestyje arba netoli jo. Tikimasi, kad savivaldybei priklausančias patalpas, kurios atsilaisvins po kraustynių, pavyks parduoti. Miesto valdžia skaičiuoja, kad atsisakius kai kurių patalpų nuomos, o darbuotojus perkelus į bendras administracinės patalpas, miestui per metus pavyktų sutaupyti per 150 tūkstančių litų. Dar apie 780 tūkstančių planuojama sutaupyti iš darbo užmokesčio fondo. Kiek prireiks lėšų atleidžiamų darbuotojų išeitinėms kompensacijoms išmokėti, neaišku. Su nebenuomojamom patalpom tam tikrom ir su darbo užmokesčių taupimu apie 1 milijonas litų tauposi. Šitas skaičius kitiem metam bus dar didesnis efektas, dėl to, kad susiję yra su išeitinėmis pašalpomis, natūraliais, taip sakoma, įstatymu numatytais pareigų vykdymais, tai efektas bus dar didesnis. Atsilaisvina taip pat dalis turto, nes iš 10 administracijų į 5 vietas, reiškia, susikelia viskas. Babravičius tikina, kad visi pinigai gauti pardavus pastatus atiteks tik sportui. Politikoje antrina ir sostinės meras Vilius Navickas, motyvuodamas koalicijos susitarimu. Ar į savivaldybės biudžetą įplaukia milijoninės lėšos, nesupriešins politikų, pamatysime netrukus.